vakarą visiems. Atsiprašau, jei sunkiai telpam, bet malonu, kad sunkiai telpam į tokį renginį. Kaip žinia, tai yra antrasis mūsų skaudžių aktualijų padiktuotas renginys, kad mes esam su Izraeliu. Tai pirmąjį mes pradėjom pagerbdami aukas. Aš siūlau ir antrąjį pradėti. Tylos minutę, pagerbant tos, kas žuvo šiandien mums. Na ir jei pirmas susitikimas buvo daugiau tik tai emocionalus ir išreiškintis bendro pobūdžio palaikymą, šiandien greitai besikeičiančių įvykių kontekste manom, kad reikia išmokti ir mums reaguoti ir būti lankstiems ir suprasim, galbūt iš skelbimo jau jautėsi, apie ką mes kalbėsim, apie išmanymą, nuomonių formavimą, apie žinojimą, apie kovas už širdis ir protus. Džiaugiuosi tokiais ir dėkoju dalyviams panelio, kad pagerbė mūsų susirinkimą ir sutiko dalyvauti vieni iš kompetentingiausių, manau, Lietuvos, kuriantis šią nuomonę ir padedantis, mes tikim, padedantis sužinoti tiesą apie esamą situaciją. Todėl, daug negaidamas, dėkodamas, kad su mumis yra čia, noriu paprašyti pirmą pakalbėti Izraelio valstybės ambasadorė Hadas Silverstone. Your Excellency, please, your words. Thank you very much, Ole, for coming. Thank you very much, Liana and Zubina, for organizing this important meeting. Thank you, dear panel member. Thank you, Professor Landsbergis. Those are terribly difficult moments for Israelis, for Israel and for the region. There are so many things to say, but maybe I will start with numbers, because I think that even from the last minute that you held here, numbers were changed. Mm-hmm. And we are talking now about 1,400 people that were murdered in Israel in the biggest terror attack that we ever faced. Many of them are young people, citizens, elderly people, whole families that were killed. We are still working on identifying the bodies and in a very tragic way. Many of the people were, you know, butchered, beheaded, burned, so it's very difficult to identify still their bodies. We are counting more than 4,500 of people that were injured, and we are only talking about physical. I mean, you can probably imagine that for a child who lost his parents and sisters, it's not only, you know, the body that he needs to treat, but probably a trauma for the whole life. And we have hundreds or probably thousands of people, and probably one very, very important number is the 199 people, maybe even more, that were kidnapped by Hamas. And when you all probably saw some terrible images of the terrible things that happened, so you can imagine what is it like to be in the hands of such people for 2 weeks. And we are talking also about elderly people, about Holocaust survivors, about young children that are now with those terrorists. So this is the part of the number. Labai ačiū visiems, kad atėjote, labai ačiū, kad pakvietėte mus visus dalyvius į šį susitikimą, ačiū profesoriui.
Tai labai sunkus laikas ir Izraeliui, ir visam regionui. Dabar mes kalbam apie skaičius ir tie skaičiai pasikeitė nuo jūsų praėjusio susitikimo. Dabar kalbam apie 1400 žmonių, kurie buvo nužudyti. Nužudyti per šią didžiausią Izraelio istorijoje terorizmo ataką. Išpuolį nužudyti baisiais būdais. Išniekinti kūnai ir taip toliau, dažnai būna jos sudėtinga atpažinti, tai vaikai, kūdikiai, seneliai, moteris ir taip toliau. Per 4500 žmonių buvo sužeista per tuos baisius išpolius ir apie 199, kiek žinome, yra paimta įkaitais. 4500 mes kalbame tik tai apie fizinio kūno žalą, bet galime įsivaizduoti, kokią psichologinę traumą patyrė tie žmonės, ką išgyveno vaikai, praradę tėvus ir atvirkščiai, tėvai praradę vaikus ir taip toliau ir panašiai. Įkaitai esantis Hamas rankose, vėlgi mes matėm, kaip tie žmonės, ne žmonės elgiasi, kaip jie gali žudyti ir kankinti ir visiems yra labai neramu dėl tų žmonių esančių dabar šiuo metu jų naguose. There are many topics and questions that probably you panel members will touch upon your discussions, also with regards to the events, and we will also need to deal with those questions in Israel of how come such an event happened, how come the Israeli security and intelligence failed to see it coming. And also some questions with regard, you know, to the day after, because Israel is now fighting a terror attack, fighting against the Hamas, a terror organization. We are not in a war with the Palestinian people. The military operation is now aimed towards Hamas in order to make sure that we harm every military capability of this organization, but definitely time will come to see what will happen with the people of Gaza, and there are more questions. There are two topics that I think that are very, very important to touch upon now. One is when we are talking about humanitarian situation, we have to remember all those numbers that I mentioned. We have to remember that over the last few days, more than 7,000 rockets were launched upon Israelis in many cities. We have to remember that in Israel at the moment, there are more than 100,000 people who lost their homes because they were burned, because they cannot come to those houses that were destroyed. So this is one topic. Sure. Šiandien paliesime daugybę temų ir iš tikrųjų daugybę temų ir mes tarpusavėje diskutuojame, kalbame apie tai, kaip tai galėjo atsitikti apskritai, ką veikia žvalgyba, ką veikia mūsų kariuomenė, kokiu būdu tai iš vis galėjo įvykti ir be abejo reikia pabrėžti, kad kariauja Izraelis su Hamas organizacija, jis nekariauja su prieš Palestinos žmonės, su palestiniečiais, o su Hamas konkrečiai. Ir kai kalbame apie humanitarinę pagalbą, dar labai svarbu prisiminti tokį dalyką, kad ta organizacija per pastarąsias dienas paleido per 7000 raketų į Izraelį. Ir dar tai, kad izraeliečių apie 100000 prarado savo namus, tiesiog nes jie buvo sudeginti ir sugriauti. And the second very important topic, which I think was very much strong during those days, but this is something that we know for a long time, is the importance of media and the fact that disinformation can be sometimes deadly. The fact that that many news are being spread without being checked, without taking responsibility of spreading the news,
has a lot of impact on many people. Mm-hmm. And I think that the last example was the attack on the hospital in Gaza. When the first news came that it was the IDF, the Israeli military force, but then a couple of hours later, it was proven, I think, from many different angles and sources, that it was actually an attack that was launched by Islamic Jihad from the Gaza Strip. And but that was a bit too late, because I mean, the minute those news came out, protests and attacks, and some of them were with violence, were already taking place in many different places. And I think that this is probably the role of media in general, but especially when it comes to our region. Dar labai svarbu kalbėti apie žiniasklaidos įtaką ir kad žiniasklaida, kad neteisingai paskleistos žinios irgi gali žudyti, kažkuria prasme tikrai keičia žmonių gyvenimus. Labai daug pasklinda netikslios, melagingos informacijos ir geriausias to pavyzdys yra pastarojo meto įvykiai, kai buvo neva susprogdinta ligoninė Gazoje ir buvo iš karto apkaltintas Izraelis. Po kelių valandų iš įvairių kampų buvo nustatyta ir parodyta, kad tai buvo islamiško džihado paleista raketa, kuri tiesiog nukrito prie ligoninės ir IDF neturi nieko bendro. Tačiau jau buvo per vėlų, žinia buvo paleista, pasiekė daug ausų ir visame pasaulyje kilo protestai ir neapykantos banga. And I will just conclude by saying that there are some dates that are, you know, will burn in our minds forever. In recent years, it was 9/11, it was February 24th, and it will be October 7th. And but those are, I mean, those are just dates on the calendars. Of course, the things happen before, and things will happen later. I think that what is connected between the dots of those events are probably Iran. Iran, I think, is probably the major source or one of a few countries that is really in charge for brutal terror that affects not only our life in Israel and the Middle East, but also many other countries. As it's operating through various of organizations, and I think that something, it's the same Iran, by the way, that is helping Russia in its war against Ukraine, and I think that we all should be worried about this time it happens to us, but it doesn't say that it's not the last attempt of those organizations to hurt people. So I will conclude with that. Thank you very much, and good luck to the panelists. Per pastaruosius, turbūt 20 metų, 20 metus, tai yra kelios krūvių įrašytos datos į kalendorių, tai rugsėjo 11-oji, tai yra vasario 24-oji ir dabar jau ir spalio 7-oji diena. Tai yra tik datos kalendoriui, tačiau tarp tų datų yra, galima sakyti, taškučiai, tokie punktyrai, ir ten galime pamatyti Irano pėdsaką visur kur ir Irano įtaką. Ir jaučiame ją ne tik tai artimuosiuose rytuose, ne tik tai Izraelyje, tačiau visam pasaulyje. Tai yra tas pats Iranas, kuris padeda Rusijai kariauti su Ukraina, pulti Ukrainą. Ir turime to nepamiršti visi, nes kas nutiko Izraelyje, deja gali pasikartoti ir kitos šalys. Ačiū labai visiems. Thank you, dear ambassador. And now I will switch to Athenian and Judith, and we'll help you with the translation, okay? Mes visi, tikiu dauguma, seka įvykius Izraelyje, prieinamais kanalais. Ir žinom, kad kasdien situacija keičiasi. Matom
man atrodo, kad matom tam tikrą puolimą viso vakarų pasaulio, visų demokratijų, kuri yra vienoj pusėje, tarkim, barikadų, ir kita pusė, kuri puola Ukrainą, kuri puola Izraelį, kuri vienyje jėgas Azijoje rytuose, ieško būdų, kaip skaldyti, kaip padaryti, kad tos demokratijos ir vakarai aižėtų. Ir tikriausiai nori užkariauti pasaulį. Bent jau Hamasas, kiek žinom, kiek ir patys skelbė, ir panašios jėgos tiesiog nori sunaikinti visą tautą. Ir jiems nenaudoja to žodžio genocidas, bet tai būtų dar vienas genocidas pasaulio istorijoje, dar vienas holokaustas. Profesoriu, ar aš teisingai matau, kad čia tokie tarsi svingsta tektoniniai lūžiai geopolitiniai plotmiai? Jie vyksta jau seniai. Ir tai, ką mes dabar svarstom, aš galvoju, apie ką mes kalbam, kas yra dabar tie įvykiai, dėl kurių visi susijaudinę renkasi. Jeigu tai yra smūgis Izraeliui, panaudojant Hamasą, aš nemanau, kad tai Hamasas sugalvojo dabar pulti, bet yra smūgis Izraeliui, tai vienas jo tikslų ir iš dalies jau pasiekiamas yra nukreipti dėmesį nuo Putino katastrofos Ukrainoje. Tai labai panašu, kad Putino kamarilė yra suinteresuota tuo karu, dabar naujų karų. Tiesą sakant, kai kas kalba apie vis, kad bus daug naujų karų, aš galvoju, kad bus atidaromi nauji frontai. Ir kad tai, kas dabar vyksta Gazoje, prieš žmonės ten ir aplink gyvenančius, prieš Izraelį, o tuo pačiu tai atsiliepia ir arabų gyventojams, ir pačios Gazos palestiniečiams. Tai yra fronto plėtimas. To fronto, kuris nelabai sėkmingai klostosi ponui Putinui. Ir linksta į katastrofą. Ne tokia, kaip jis tikėjosi, kad tai bus Ukrainos katastrofa, bet artėja jo paties katastrofa. Bet tai irgi yra tik tai dalis didelio pasaulinio karo. Dėl dominavimo pasaulyje po vadinamųjų dviejų arba trijų pasaulinių karų, kurie gali būti matomi, aš taip kartais ir pasakau, kad tai yra iš tiesų vienas karas su pertraukomis. Atsigauti, persiginkluoti, persigrupuoti ir pulti iš naujo vieniems kitus. Tai tarp pirmo, jis sako, antrojo pasaulinio karo priežastys yra blogai pabaigtas pirmas pasaulinis karas, tai po to, kas vyksta, yra blogai pabaigtas antras pasaulinis. O kada baigėsi antras pasaulinis karas? Kai kas mano, kad 45 metais mūsų lietuviškų ir baltiškų požiūrių tai yra 90-ieji, 91 metai. Kada galų gale baigėsi antrasis pasaulinis karas, kurio aukos buvo ir Baltijos šalis, ir tautos. Tai čia įvairūs kampai, bet vis vėl aš grįžtu prie tos minties, kad tai yra vienas karas dėl dominavimo pasaulyje. Pirmiausia, turbūt Europoje šiaurės pusrutulyje, tai yra labai senas tikslas ir dar komunistinės Rusijos tikslas, kai sovietų žvalgybos šnipų tinklai, kurie dirbo visoje Europoje ir žinoma Jungtinėse valstijose, dirbo savo ardomai ir parengiamai darbą, kaip sugriauti tą prakeiktą kapitalizmą, bet tai kapitalizmas yra tik tai žodis, reiškia, ekonominė politinė sistema kokios nors šalies, kai iš tikrųjų
tas visas šnipų tinklas vakaruose, ypač Amerikoje, rusų sovietų tinklas, naudojo tam tikrą žodyną specialų ir savo slaptuose pranešimuose, tai didysis priešas buvo Kartagina. Būtent Jungtinės valstijos buvo Kartagina. Jie turėjo šiek tiek išsilavinimo istorinio, iš senųjų amžių, iš antikinių laikotarpių ir žinojo, kad Romos imperijoje buvo tokia idėja, kurią vienas toksai tų laikų, Žirinovskis ar Katonas, ar kas ten visą laiką skelbė, kad pirmiausia Kartagina turi būti sunaikinta. Mes neturėsim gyvenimo, kol egzistuos Kartagina. Tai jeigu jie paėmė sovietų šnipai šitą žodyną, tai jiems labai aišku, kad Kartagina turi būti sunaikinta. Kitaip sakant, Amerika, Jungtinės valstijos, turi, kitaip nebus gyvenimo. Reiškia. Bet tai yra ir draugo Lenino tezė. 20-ieji metai Leninas atvirai skelbė, o kartu ten su jo ir kiti veikėjai, tai ten Trockis ir kompanija, visi ideologai, kad kadangi pirmoji socialistinė valstybė vienintelė yra baisioje priešų apsuptyje, aplink yra baisusis kapitalizmas, kuris nori sunaikinti tą teroristinį socializmą tuo metu, tai teroristai neturi kitos išeities, kaip tik sunaikinti visą kapitalizmą. Reiškia, kapitalizmas yra Kartagina, kuri turi būti sunaikinta. Tai visą laiką eina tas pats ir tai yra tas pasaulinis karas, iš tikrųjų, į kurį telpa ten visokie, kai fašistinės valstybės laikinai susitaria, kad kokia nors ten sutriuškintų vargšę Lenkiją ir dar ką nors pasiimtų, paskui iš karto susikauna tarpusavyje. Tai jie nėra priešai, jie yra vienoj pusėje iš tikrųjų. Tik tai dar dalinasi tą grobį. Marodieriai, kurie dalinasi, užmušė Lenkiją ir pjausto ją gabalais, arba prieš tai dar kitas šalis apgrobė, užėmė, pasiėmė savo. Ir Stalino Sovietų Sąjunga kiekvieną progą vis ėmė gabalus dar žemių, reiškia, prisijungti savo, pasididinti, su ta pačia idėja, kurią Stalinas paskelbė, duodamas priesaiką prie Lenino karsto. Ką jis darys? Jis prižada, prisiekė iškilmingai. Vienas iš punktų yra plėsti Sovietų Sąjungą. Ne apginti, bet plėsti. Aišku, gal taip ir suprantama, kad nėra kitos išeities, tik reikia ją plėsti, kol užimsi visą pasaulį. Kitaip tu jos neapginsi. Arba jinai gal sugrius pati dėl savo pačios įdų. Bet kada, jeigu tu įsivaizduoji, kad tu esi apsuptyje, tai ta apsuptis turi būti sunaikinta, kapitalistinis vadinamasis pasaulis arba demokratijų pasaulis, jis turi būti sunaikintas. Tai mes tą ir matome. Visa tai ir vyksta toliau. Ir po antrojo vadinamo pasaulinio karo buvo pereita į kitas formas, vadinamai dekolonizacija arba trečiasis. Kas užvaldys tas naujas valstybės? Tai sovietai turėjo didžiulį apetitų įsigalėti ir Afrikoje, ir Lotino Amerikoje, ir Azijoje per komunistinės savo struktūras, visokias ideologinės, Lumumbos universitetai, agentūros ir instruktoriai, kaip kurti revoliucinės armijos, kurios paims valdžias visur, kur reikia, ir kad galų gale tas kapitalizmas būtų izoliuotas nuo savo buvusių kolonijų, kurios galėjo transformuotis į demokratijas, bet tuo visiškai nebuvo suinteresuotas Maskvos imperializmas, kad transformuotis į demokratijas. Turėjo transformuotis į komunistinės valstybės, kurios bus sąjungininkės ir sudarys tą pasaulinį žiedą, izoliuojant Kartaginą, kurios galas ateis paskui, kai jau jį bus izoliuota, galų gale pagal tą tokį labai įdomų žemėlapį, kuris yra spausdintas garsioje knygoje Trečioji imperija, Rusija išleista prieš keliolika metų,
Viskas aiškiai pasakyta, kas buvo, kokia yra Rusijos istorija ir Rusijos paskirtis, tokie dangiškoji, dieviškoji paskirtis. Tai irgi ten visi džihadai, ir komunos džihadai, ir dabartiniai putinizmo džihadai surašyti. Kaip bus užkariaujamos Europos šalis ir visas pasaulis. Su žemėlapiais, kur Rusijos ateitis pavaizduota, visa Europa yra raudona, įskaitant Grenlandiją, kuri reiškia irgi yra Danijos, tai irgi raudona. Labai įdomi detalė, kad greta tos raudonos Europos, viduriniuose rytuose, mažytis kamputis irgi raudonas. Tai Izraelis. Irgi paprojektuota, kaip mes plėsimės. Mes plėsimės ir ten, žinoma, skaičiavo, kad daug yra iš Rusijos persikėlusių žmonių žydų kilmės ir per juos bus daroma įtaka ir agentūrų tinklai ir taip toliau, galų gale ta visa apsuptis arabiškoji, kurią galima kurstyti, o paskui ateiti pagalba vargšams, kuriems kyla pavojus, tai tie vargšai galbūt neturės kur dėtis, tik tai jungsis prie Rusijos, kad juos gintų, o paskui galima vėl užleisti kokį nors, taip kaip Karabacho, reiškia, visur yra pilna tokių galimybių kurstyti. Ir visą laiką mes matom vieną liniją, vieną intenciją. Tik neleist, kad susitaikytų. Tik neleist, kad pasibaigtų tie puliuojantis židiniai. Kad jie neužgytų niekada. O tiem nepasisekė su Baltijos regionu. Čia kažkaip užgyjo laikinai. O paskui vėl, reiškia, pasiėmė savo atgal, paskui mes vėl truputį išsklūdom ir dar mūsų byla nebaigta, dar vis tiek ten kokie nors ideologai piešia žemėlapius ir rašo taip, kaip net ir prieš 39 metus mesgi buvom žymimi kariniuose sovietų žemėlapiuose, kaip Lietuvskais ir Latvijskais ir 37-38 metų, tartum geri santykiai, draugystės, sutartys, o kariniuose žemėlapiuose mes jau Lietuvskais ir tai viskas iš anksto sudėstyta, ką reikia padaryti. Tai taip kaip ir tuose traktatuose ir didžiųjų politikų, ten Leninas ir kompanija, ir iki dabartinio Lenino arba dabartinio Hitlerio, kurio pavardė Putinas kol kas, tai visą laiką yra tas planavimas, kaip užkariauti tariamai ginantis. Jie visą laiką ginasi. Jie niekada nieko neužpuolė. Jie ginasi ir ginasi ir ginasi ir savo vargšams žmogeliams liaudžiai smegenis plauna, kad Rusija yra vėl apsuptyje, rėsmi ir protisnas, apalčilsa, reiškia, pasas pasaulis susimokė prieš mus, bet mes jam duosim snukį, mes turim bombą, mes turim fiurerį ir mes visus nugalėsim. Tai buvo toks fiureris ir Vokietijai, kuris sakė, kad mes visus nugalėsim. Jų visą laiką atsiranda, bet dabar yra šiek tiek pavojingiau, nes nesuspėjo pasidaryti bombą, o šitie turi bombų kiek tik reikia. Bet jie kariauja svetimom rankom labai sėkmingai, plačiai pasaulyje. Dabar, kai mes galvojam, aš paminėjau iš pradžių, reiškia, čia Hamasas, Izraelis tartum kariauja su Hamasu. Aš taip nemanau. Aš manau, kad Hamasas yra įrankis, tai yra Putino kairioji ranka trenkti iš to kampo, reiškia, kur reikia, kad ir nukreipti dėmesį nuo Ukrainos, nuo jo nesėkmės Ukrainoje, nu ir be to, žinoma, pasiekti savų tikslų. Kadangi Jungtinės Amerikos valstijos tradiciškai stovi į Izraelio pusėje, remia ir politiškai, ir kitais būdais. O Europa yra tokia erdvė, kurioje užduotis yra daugybės dešimtmečių žodis. Kurstyti antiamerikietiškumą, antiamerikonizmą. Tai dabar galima per Izraelį kurstyti. O kodėl
kažkada buvo, žinot, toks šūkis, kas nori mirti už Dancigą, taip? Tai dabar, o kas nori mirti už Izraelį, galiok tai Izraelį. Tegu ten įtvarko, kas nori, kodėl mes turim eiti, jeigu amerikonai ten susidėję, ten kapitalai, ten giminaičiai, kas nors dar, tai tegu jie ir kariauja, kodėl Europa turi kariauti už Izraelį. Ir tas ir bus daroma, ir tas ir šiandien yra daroma. Ir po tų teroristinių smūgių dabar vyksta iš tikrųjų toks specifinis protų karas, kam bus daugiau užuojautos ir į kurią pusę pakryps tarptautinė opinija, kas kaltas galbūt. Žinau, kad kaltas yra Leninas ir visa dar kita kompanija. Jie nuo seno programuoja visą tą karą. Bet dabar tai įmama izoliuotai. Štai mes susirinkam ir kalbam apie nelaimę, tai Izraelis, reiškia, kas bus su Izraeliu, kaip jį dabar puola. Aš manau, kad Izraelį puola tam, kad sukompromituotų jungtinės valstijas, kurios nepajėgios, pavyzdžiui, apginti ir Ukrainą, ir Izraelį. O jeigu reiks tave užpuls Taivaną, reiškia, o dabar jūs galite visus apginti? Aha, tai jūs slabakai, tai jūs jau reiškia tik tai kapituliuoti, pradėkit trauktis. A mes jums siūlom taikos darybas. Taikos darybas, tai labai gražiai siūlė taikos darybas, aš priminsiu kas. Hitleris sustabdė. Kai sudraskė Lenkiją, iš karto išėjo su iniciatyva vakarams Antantės valstybė. Nu ką mums toliau kariauti? Buvo tokia bjaurybė Lenkija, jau jos nebėra, jau nėra dėl ko mums pyktis, viskas išspręsta. Draugaukim, prekiaukim, kurkim gerovę savo tautoms. Nu tai buvo vis dėlto dar ir Prancūzijai politikų ir paskui buvo tas kietas vyrukas Čerčilis, kuris jos pasiuntė ten į Gyvačių salą. Bet pasiūlymas buvo taikos, jie buvo taikos šalininkai ir iš karto pradėjo propagandą, kad Antantės valstybės yra karo kurstytojai. Jos nenori taikos. Žiūrėkit, nesiūlom taiką. Hitleris su Stalinu, tai supraskim, ir visa metodika, visa taktika ir visa generalinė politika yra visą laiką ta pati. Tai dabar ar pavyks nukreipti dėmesį, kad kažkas vyksta tragiško Izraelyje. Ir Izraelis ir Palestina, štai dabar yra svarbiausias klausimas. Gal ten galima ką nors atiduoti, ką nors paukoti, ką daryti, reiškia, kaip su tais naujais pabėgėliais, nu, žinoma, Izraelio užsimojimas išvalyti Gazos ruožą nuo teroristinių lizdų. Bet visi žino, kad pabėgėlių stovyklos visur, reiškia, tų arabų, palestiniečių pabėgėlių stovyklos buvo verčiamos būtent terorizmo lizdais ir revanšo baze, o ne tai įsikūrimo naujam gyvenimui. Sakysim, kad ir žmonės pabėgo, buvo karas, buvo žiaurumai, reiškia, buvo pastanga nepripažinti jokio Izraelio atsiradimo arabų žemėse. Nors tą nutarė jungtinės tautos. Jungtinių tautų sprendimas buvo. Ir Sovietų sąjunga, to matyti, Stalino Sovietų sąjunga buvo už tai. Jie be abejo skaičiavo, kad ten bus nuolatinis židinys. Ten galima bus lošti savo kortą amžinai. Ir jie lošia tą kortą iki šiol. Bet to būdu, reiškia, davė šansą kurtis Izraelio valstybei. Ar Izraelis gali įsikurti ir gyventi dykumoje, nieko neturėdamas? Pasirodo, kad tai labai gabus žmonės, kurie iš dykumos padarė plantacijas ir padarė klestinčią šalį ir demokratiją. Nu tai irgi negerai, reikia sugriauti tą demokratiją kokiu nors būdu, bet tai čia tik detalė. Svarbiausia, kad ten būtų puliuojanti žaizda amžinai. Ir tą daro. Dabar štai paskutiniais metais buvo tokia keista ir liktai vilčių teikianti tendencija, kad arabų šalis, ta arabų apsuptis aplink Izraelį, pradeda galvoti realistiškiau. Ir
nu, sudaro diplomatinius santykius su Izraeliu. Izraelis nėra tas amžinasis priešas, kurį reikia išnaikinti, sugrūsti į viduržemio jūrą, klausimas bus išspręstas. Čia yra Hamaso ideologija. Bet tai būtų Jordanija ar kitos šalis, kurios, ten Bahreinas, ten Emiratai, nu, prasidėjo tas susitaikymas ir pripažinimas tikrovės ir kad reikia bendradarbiauti, reikia taikos ir artimuosiuose rytuose. Bet yra vienas labai didelis bosas, kuriam tikrai nereikia taikos. Nei pasaulinė artimuosiuose rytuose. Jisai sėdi Maskvoje. Ir aš nekiek nebejoju, kad tas Hamaso išpolis yra diriguojamas iš ten. Ir buvo padarytas. Ir sakau, nežinia kas. Nu, tai tu bus paskelbta. Kai grius režimas, atsidarys archyvai, ką jie susitarė, kai Hamaso delegacija prieš pusantrų ar prieš porą metų važiavo į Maskvą. Ką jie ten susitarė? Kad tik prieš tą polimą. Be abejo gavo palaiminimą. Kas nors gali vaikų darželį pasakyti, ne, Hamasas ten tarėsi dėl humanitarinio kokių reikalų, jie nekalbėjo apie savo karą. Nu, kaip tai gali nekalbėti apie pagrindinį dalyką. O jeigu sukalbasi su Putinu, tai Putino interesas labai aiškus. Tai jisai tik tai, pat suskaičiuokim laiką, resursus ir kada jūs trenksit, tai aš pasakysiu, tada jūs ir trenkit. Dabar jis nutarė, kad jau jam tai blogai, tegu jie trenkia. Nu, tai visas vyksta žaidimėlis. Jis gali paleisti naują karą už Kaukaziją, vėl užsiundyti ką nors ten, reiškia, Armenijos ir Azerbaidžiano. Visą laiką palaikomas tas karas, kad tik nesusitaikytų. Juk šių metų pradžioje buvo taikos sutartis parengta. Azerbaidžiano Armenijos taikos sutartys. Žinoma, Armenija gavo baisę pamoką dėl to, kad pasitikėjo Rusijos globa ir kad ji gali užimti daug žemių ir jau jai liks tos žemės. Tai, man atrodo, jokingai, nu, nerimtai. Reikia ieškoti taikos, o ne kaip įsitvirtinti ką nors užėmus. Tai mane labai ten šnairavo Europos parlamente, kai aš apie tai kalbėdavau. Vienintelė taika, tai yra Europos taika. Jo Rusija net neš taikos į Užkaukazę, nes Rusija suinteresuota, kad ten būtų karas. Tai Rusija suinteresuota, kad būtų karas Palestinoje. Ir visą laiką jį palaikys. Aš nežinau, ar pakanka eradikuoti Hamasą. Iš tikrųjų reikia eradikuoti Kremlių. Kad pasibaigtų tie Putino karai. Dabar yra Putino karų epocha. Kada jis buvo Napoleono karai, dar kokie nors. Dabar Putino karai eina. Po 100 metų bus istorikai rašys apie Putino karus. Koks tai buvo laikotarpis. Kad kaip juos užbaigti, tai visi tie naivūs kalbėtojai, kad negalima pažeminti. Negalima, tu jau jis taip pasižemino, kad nebėra kaip žeminti, reiškia, tik tai kaip jį išimti iš arenos. Bet jis nepasiduos, jis pasakė, aš geriau sunaikinsiu visą pasaulį. Reiškia, man pasaulis, kuris nėra rusų pasaulis, man nereikalingas. Jeigu tai nėra jos išsvajotas, susapnotas, kaip kokio ajatolos. Rusų pasaulis, kuris jam priimtinas, vienintelis. Kitas neapgata, nereikia jokio pasaulio. Aš galiu paleisti po vienu. Mes visi eisim ten, tik tai skirtumas tas, kad jūs eisit į pragarą, o mes eisim į dangų. Ir visi ruseliai, kurios dabar krauna štabeliais kaip apsauga nuo šaudimo, jis dabar iš lavonų krauna. Iš savų lavonų krauna. Į tai, ko daugiau lavonų, to geriau, ar ne? Aukštesni štabeliai, brustverai tokie įspūdingi. Tai jiems visai negaila, jog ne vieno žmogaus, nei savo, tai kur ten gailėt kažkokių žydų, kokie žydai, tai iš viso Rusijoje turi genetinį tokį antisemitizmą, nu, labai seniai. Jis niekas nekalba apie tai, kad pirmoji fašistinė antisemitinė valstybė buvo Rusija.
be Židovskos ir Rasijai. Ir buvo tokia ideologija, panašiai. Labai ačiū profesorio už... Labai ačiū už tokį žvilgsnį iš paukščio skrydžio į globalią politiką. Iš tikrųjų tai yra tokia suprantama ir verta žinojimo schema, kuri struktūruoja pasaulį ir šiandienos įvykį. Bet mes esam visi kiekvienas konkrečioje vietoje, konkrečioje gynybinėje pozicijoje, kaip puolamas Kartaginos bokštas arba laužiami jos vartai. Ir mes klausėm savęs, ką mes galim padaryti, ką galim padaryti Europai, kad nelaimėtų tą propagandą, kuri remiasi dezinformacija, kuri remiasi emocijomis, kuriomis žaidžiama ir grojama, taršama į žaidę. Žinom, neramumus Kelne, kur tiesiog kriaušės, sprogimai, deginimai. Pas mus palyginus yra gan ramu, sakykime, dar gyvenam tokia kaip pas Dievo ausiai. Bet vakar turėjom irgi šiokią tokią akciją Palestinos palaikymo. Žmonės su savo ideologija, su savo įsitikinimus ir mūsų vat, su Vienu, kaip svarstėm šios dienos susitikimas, yra pakalbėti, ką gali nuomonių formuotojai padaryti šiandien Lietuvoje, galbūt ne tik Lietuvoje. Dėl to mes ir turim tokius žmonės kaip Paulius Jutienas, kaip Indrė Makaraitytė, kaip Algis Greitai. Ir norėtumėm jų pasisakymų. Mes, tarkim, LRT portalui irgi radom priekaištų, kodėl ten skirsta tokios frazės, kaip keršydamas už ataką Izraelis pradėjo bombarduoti, ar tai yra keršymas iš Izraelio pusės. Aš manau, kad taip kaip Ukrainoje formulavo gynėjai Ukrainos vadovybė, kad kai tik mes pradėsim elgtis taip kaip Rusai, atakuoti, kariauti be taisyklių, meluoti, būti žiaurus, sadistiški, tai turėjau mes jau būsim tą karą pralaimėję. Ir Izraelis, mano supratimu, stengiasi šitą kodeksą, kad jas irgi išlaikyti ir nekiša tiek lavonų, tiek tų perpjautų gerklių į ekraną, bet jos patenka kitur. Ir štai va, turim visą šitą Europos, ką turim, visą tą paveikslėlį. Puslys, Donatas Puslys, netgi Facebook'e, ir ne jis vienas, man atrodo, kritikavo taip pat spaudo organizuojamo žodį Hamas kovotojai. Nu, kad ar jie kovotojai, ar teroristai yra kovotojai, čia toksai lingvistinis didelis klausimas, kad vis tiek tu kažką tai įvardindamas, tu kažką sugestijuoji. Ir štai kovoja viena pusė, ir kovoja kita pusė, ir galbūt jie tiesiog už savo idealus visi kovoja. Bet žiūrėkit, Palestinos remėjai, ar kas nors jums paklausė, tai žiūrėkit, tai jūs Hamaso remėjai. Tai pasakykite, mes remiam Hamasą, taip? Aš gal aš, ta prasme, jeigu čia apie tai norėjom kalbėti, aš turbūt dar... Yra terminai, kurie ne visada, na, terminologija žiniasklaidoje kartais galbūt bėga iš paskos. Ir, pavyzdžiui, kai mes turėjome migrantų krizę, taip pat ne visuomet tiksliai ir korektiškai buvo kalbama apie tos žmonės ir visi sumedami vieną katilą šiuo atveju. Taip pat yra diskusija dėl, na, buvo ta diskusija, dabar manau, kad tų klaidų nėra, bet iš principo, tai, na, aš norėčiau kažkaip truputėlį plačiau pasižiūrėti ir, na, kad mes patys nepakliūtumėm į tą, na, tokį, nebūtumėm tų į propagandos ir propagandistų tam tikrą ir katilą nepapultumėm. Tai, na, žiūrėkit, jeigu, ta prasme, prieš spalio 7 dieną, na, iš tikrųjų, tai Lietuvoje opinija apie tą patį Netanyahu ir jo ryšių su Putinu taip pat buvo, na, truputėlį kitokį, ar ne? Tai aš pati kalbinau Netanyahu, jo santykiai su Putinu buvo labai pozityvus.
Jisai vaikščiojo su Georgijaus juostele ir neslėpė, kad jam reikia susitarimų, jam reikia santykių su Putinu. Tai, ta prasme, Izraelis yra, ta prasme, na, yra valstybė, kuri žiūri paiso savo interesų ir karo Ukrainoje kontekste taip pat trūko Izraelio balso pradžioje. Na, Izraelis bandė tarpininkauti ir nebūtinai Ukrainos pusėje. Na, tai, tai čia mes negalim visko sumesti į, į vieną kraitelę ir, na, ta prasme, visko analizuoti. Taip, žinot, va, imam dabar ir paimam, bet taip, viską taip pa vienu ypu ir, ir pasakom, va, čia yra teisybė, čia yra neteisybė. Kad Lietuvos žiniasklaidoje, pavyzdžiui, trūksta atstovavimo normalaus ir Izraelio pusės ir apskritai aiškinimo, kas yra tas artimų rytų konfliktas, tai čia faktas, na, mums Lietuvai nelabai buvo įdomu. Prisiminkim, kad Lietuva pati yra labai stipriai antisemitinė valstybė, šiaip visuomenė, labai viduje to buitinio antisemitizmo yra labai daug. Žemaitaitis iki šiol yra Seimo narys, apkalda strigusi. Tai, kad lietuviai yra stipriai antimigrantų, antimigrantiški, ta prasme, mes matėm per migrantų krizę, neturime empatijos kitiems žmonėms, tai ši empatija tokia atsiradusi Izraelio atžvilgiu Izraeliui, tai jinai tokia yra, na, greičiausiai todėl, kad tai padarė kitos kultūros žmonės, ir jie yra svetimesni mums už žydus, kurie, na, kurie patys Lietuvoje buvo išžudyti. Tai čia Lietuvoje mes turim tikrai tokią sunkią, kompleksišką problemą ir jinai tikrai atsispindi žiniasklaidoje arba nuliu dėmesio, arba tokiu, na, iškreiptu dėmesiu. Ir tai, kad, pavyzdžiui, vakar ta vyko akcija, tai jinai tokia, na, vėlgi rodo, kad Lietuvoje, na, nėra empatijos. Nes, na, tikrai, ta prasme, Palestina, palestiniečiai, Gazos ruožė, nu, yra tragedija. Ta prasme, tai, kad įvyko Izraelio tragedija, nu, yra dėl to, kad, na, ten problema yra. Ir jinai niekur nedings, kaip mums Rusija niekur nedings, ten irgi problema nedings. Ir jeigu mes skaitytumėm ir skaitome, kas skaito žiniasklaidą Izraelio, na, ir visus, sakykime, tuos asmenius, kurie gali atviriau pakalbėti, kas vyksta Izraelio, nu, tai ten klausimas, tai ką mes darysim paskui, kodėl mums nepavyko iki šiol šitos problemos išspręsti? Nu, neišnyks Gaza, nu, nebent tu ją nušluosi nuo žemės paviršiaus, bet jinai neišnyks. Kaip su tai žmonėm rasti tą bendrą kalbą, ką daryti, kai visas arabų pasaulis dabar sukyla? Tai, sakau, aš manau, kad čia, na, suvesti viską į žiniasklaidą ir padaryti žiniasklaidą kažkokį atpirkimo ožį, aš manau, kad čia ne išeitis. Kad žiniasklaidoje trūksta balsų, tai trūksta ir mes turim siekti, kad būtų to daugiau to tokio tikro atstovavimo, ne tokio ideologizuoto, kaip vakarykštė, pavyzdžiui, akcija. Na, jinai, aš suprantu, kad tiesiog yra keli žmonės antiamerikietiškai nusiteikę, vadina Izraelį sionizmo projektu, na ir tenai susirinko ta visa tokia ideologinė grupė, kurie, na, taip mato šitą problemą. Ar reikia juos nutilėti? Ne, negalima nutilėti, nes kuo mes daugiau problemų nutilėsim, kuo mes nepamatysim tų žmonių, nematysim, kas ten dalyvauja, tai, na, problema pati neišnyks ir dėl to, ta prasme, jeigu mes tiesiog nematysim tos akcijos arba neleisim tokioms akcijoms pasireikšti. Tai čia neišeitis. Tai aš vis tik manau, kad, nežinau, man tai atrodo, kad čia nesibaigs niekas labai greitai ir mes turėsim, na, viskas to grimsta į tokią bedugnę. Prasideda. Tai prasideda ir, prasme, ar... Kas čia baigsis, jeigu tik prasideda? Manau, kad ką žiniasklaida gali padaryti geriau, tai tiesiog daugiau atspindėti realią situaciją, kokia yra. Ir maksimaliai stengtis iš tikrųjų, na, vengti tų ideologizuotų propagandinių klišių. Iš visų pusių, kiek tik tai yra įmanoma. Tai jeigu taip žurnalistams, na, pavyktų, tai aš manau, kad, na, bent jau savo darbą mes padarytume. Ar pavyksta, nežinau,
manau, kad ne iki galo. Bet, na, Lietuvoje yra tokia situacija su žiniasklaida, kokia yra. Tai ne, mes turbūt per krizes ta situacija dar labiau išryškėja, bet tai nėra iki galo gera. Taip pat aš tiek. Indrė, labai ačiū, labai teisingai pastebėjimai. Iš tiesų truputėlį, kad paaiškinti, kalbėdami apie šitą diskusiją, mes galvojame, kad na, vis dėlto mums yra svarbi, profesoriaus lygiai mintis labai teisingos, iš labai plataus kampo ir labai tokios gilios, bet mes turim grįžti į Lietuvą ir mūsų santykį su Izraeliu. Ne? Prieš beveik dvi savaitės Izraelyje nutiko didelė tragedija. Tie žmonės, sakykime, buvo brutaliai užpulti ir patyrė tai, ko tikrai nesitikėjo, kad kas gali nutikti. Izraelis šiandieną kariauja, sakykime, vienas frontas tai yra Hamas ir neaišku, kokie atsivers dar frontai, apie juos yra kalbama, yra Hezbollah, yra Iranas ir taip toliau, tai yra, na, sakykime, labai plačiai. Na ir yra tas informacinis, sakykime, vadinkim jį irgi karu, kuriame dalyvavome ir mes, ar ne, kaip visuomenė. Mūsų visuomenė formuoja, mes diskutuodami pagalvojom, kad mūsų visuomenė formuoja net tris pagrindinės grupės. Viena grupė yra žiniasklaida, mes ją turime, kokią turime, ir dabar teisingai labai buvo pasakyta, su visais tais mūsų naratyvais, vidiniais, nusistatymais ir taip toliau, ir tą labai jaučiame iš žiniasklaidos. Yra kita grupė, tai yra akademinė visuomenė, universitetai. Universitetuose taip pat mes, žmonės, gauname žinias, gauname savo suvokimą apie pasaulį, savo nusistatymus tam tikrus. Tai labai įdomu matyti, kaip mes ten gauname kokią pasaulėžiūrą. Na ir trečioji grupė, nuo kurio šiandien negalim atsišlėti, tai yra nuomonių formuotojai. Jie yra aplink mus. Tai yra tie žmonės, kurie formuoja mūsų matymą, mūsų nuostatas ir taip toliau. Aš jau nekalbu apie, sakykime, autoritetus, valstybės lyderius ir taip toliau. Tai yra irgi labai svarbu ir kaip matom, vakarietiškas pasaulis labai aiškiai pasisako ir labai, labai konkrečiai nurodo, už ką jie palaiko ir ko nepalaiko. Ar ne? Palaiko, sakykime, antiteroristinės grėsmės ir nepalaiko to viso terorizmo. Bet yra ta visuomenė. Jinai formuojama, sakykime, trijų šitų grupių, gal kitų grupių, čia mūsų toks buvo apžvalgos kampas, dėl to kažkaip mes ir norėjom, kad ta diskusija vyks tarp šitų grupių. Tai kurgi esame mes, kaip visuomenė, nes, na, sakykime, kaip pavyzdys, va, šiandien kalbėjau žyto su drauge, kuri yra izraeliečiai, šiuo metu gyvena Berlyne, kokie 5 metai, žmonės, kurie nuvažiavo ir kūrė ant savo gyvenimą, pasaulį, ir nutiko tai, kas nutiko. Ir jis sako, žinai, mes bijom eiti gatves, mes bijom kalbėti hebrajų kalbą, mes matom, kaip žydų namai yra ant jų paišomos Dovido žvaigždės, linko visą tai eina. Ir mes atužduodam savo klausimą, tai kokios yra mūsų vertybės šiandieną? Jeigu yra nuomonių formuotojai tam tikri, jeigu yra akademinė visuomenė, jeigu yra žiniasklaida, kuris skleidžia žinią, yra vargšai, mums reikia juos palaikyti, o kitus nepalaikyti. Kokią žinią skleidžiame mes šiandien? Kokios turi būti mūsų visuomeniai nuostatos? Taip, yra tas toksai platus kampas, bet yra ta kasdienybė. Ir man iš tikrųjų būtų labai įdomu pakalbinti tiesiog žmonės gatvėje. Ką jūs žinote apie šitą konfliktą? O kurią pusę jūs palaikote? Na, to mes nedarome, bet mes galim šiandien padiskutuoti. Tai kaip iš tų nuomonių formuotojų, kokia žinia eina ir kokios vertybės yra svarbios mūsų visuomeniai? Lena dar buvo labai charakteringa parodė susirašinėjimo epizodą, kur jos draugė gyvenančia Izraelyje, lietuviai ištekėjusia už izraeliečio ir turinčia ten vaikų, rašo mama, skambina ir sako, tai ką jūs darot su to Hamazu, nustokit jį mušti. Jo, ta prasme sako, man skambina mama, sako, kai man virš galvos skraido bombos ir mano vaikus persekiojo kaip galimus taikinius, man mama verkia ragelį. Vargšai palestiniečiai, ką esu jais daro. Nes jai šitą pasaulėvaizdį suformuoja jos aplinka. Na, televizija, socialiniai tinklai ir panašiai. Tai tiesiog, apie tai ir norėtųsi daugiau pasikalbėti.
Taip, kaip tie tinklai čia dabar neršia pas mus ir kas čia darosi. Iš tiesų, visgi dar paskui turėsiu klausimų, bet ar galima apie tai pakalbėti, ar algis? Norit taikos, tai kapituliuok. Labai viskas eina viena kryptimi. Aš pradėsiu nuo to, kad Indrei pastebėsiu, kad vis dėlto mūsų žiniasklaida yra viena didžiausių mūsų gėdų dar šiai dienai. Aš neturiu minį tavęs, tu esi geriausios žurnalistijos, bet mūsų žiniasklaida. Žiniasklaida yra mūsų atspindys, tas tiesa. Ir kai žiniasklaida verčia cisternas kaip tankus, o tankus kaip cisternas, ir kalbant apie kovotojus, kovotojai verčiami kaip naikintuvai ir panašiai, tai daug komiškų dalykų mes žinom. Yra kas link influencerių, kas link apskritai socialinių tinklų, aš manau, aš pasakysiu banalų dalyką, teisė atsilieka nuo realaus gyvenimo, ypač kai realus gyvenimas yra kibernetinis, socialiniai tinklai. Tai ne tai, kad teisė atsilieka, jis atsilieka 7 mylių žingsniais atsilieka. Ir man susidaro įspūdis, kad mes grimstam į labai pavojingus laikus. Kai, žiūrėkit, 33 metais buvo demokratiškų būdų išrinkta šauni Vokietijos valdžia su Adolfu prieš akį. Ir iki pat 45 metų, iki kolapso, nieks ten nelabai ir pasistengė ją nuversti, išskyrus vieną pabandymą jau karo metu. Lygiai taip pat teisėtai ir demokratiškai išrinktas Hamasas, kiek aš žinau, Gazoje. Ir jie irgi nelabai stengėsi padaryti ką nors, kad Hamasas nebūtų toks brutalus ir antidemokratiškas. Čia pat mes turim šių laikų istorijoje valstybę, kuri vadinasi Ukraina, kur buvo teisėtai demokratiškai išrinktas Janukovičius, bet kai politinė tauta pamatė, kad jis daro nelabai gerus dalykus, politinė tauta sukilo, ir mes žinom tai kaip Euromaidaną. Tai yra skirtingos visuomenės, skirtingi sociokultūriniai vieniai. Ir kadangi jau paminėjau nacių Vokietiją ir tai, ką mes bendru sutarimu laikom Palestiną, nors tiesą sakant, iki šiol nelabai suprantu, kas yra, bet čia tik to. Ir sakydamas Palestiną, aš aišku turiu minį Hamas, nes aš nematau didelio skirtumo. Tai vokiečiai, nacių vokiečiai buvo pakankamai sąžiningi žmonės. Jiegi dėstė viską labai atvirai ir tiesiai. Jie sakė, žydai yra blogi, mes juos naikinsim. Šiuo požiūriu jie buvo straightforward. Ir respektas bent jau už tai. Ir net už tai, net jiems tai kalbant atvirai, tos siaubingus, demoniškus dalykus, radosi valstybių, kurios tą palaikė. Ir pirmoji tokia, man ateina į atmintį Vengriją, kuri buvo labai gera Hitlerio sąjungininkė, tokia pat gera sąjungininkė, kokia jį dabar šiandien yra kito Hitlerio sąjungininkė. Ir ką aš noriu pasakyti, kad Hamasas šio požiūrį yra lygiai toks pat, jis sako, žydų valstybė jos neturi likti, jie tai vaikams perduoda savo motinos pieno, jie tiesiog tiesiai šviesiai sako, ką jie galvoja. Tai čia yra, ir netgi tokiu būdu mes turim šiandien ir Hamaso fanų, kurie vakar nemaža dalis tokių nuoširdžiai užtariančių Hamasą vakar čia marširavo Vilniuje. Jų vakar buvo tik 100, kaip aš žinau, po metų jų bus 200. Ir mes nieko nedarėjome, arba daugiau. Čia mes, jeigu nepadėsiu. Kaip neprisiminus banalus, bet labai tai klaus formulės geometrinė progresija. Tai va, ką aš noriu pasakyti, kad net tokiu atveju atsiranda fanų tokių demoniškų elgesio paternų, fanų, kaip buvo nacių Vokietija, kaip dabar Hamasas ir panašiai. Bet mes turim šalia valstybę, kuri nuo pat savo Ivano Kalytos laikų daro lygiai tą patį, bet niekad nesako, kad jį daro lygiai tą patį. Kitaip sako, jo, bet aš kalbu apie Rusiją, apie rusiškai nacizmą. Dabar jau sako, dabar jau jiems, reiškia, prikėpia taip, kad jau net, dabar jau jie sako, bet ir tai jie sako, tai jų netyčia, kas jos jie sukultūrino, ir tai sako ne Putinas, tai sako Solovjovas. Putinas dar iki tokių lygio, tai vadinkime, nusileidus, tai sako prieš miegą savo mintise, jo, bet. Tai aš noriu pasakyti, kad Rusija yra tiesiog šetoniškai gudri šiuo požiūriu. Ji visada
Jo, čia vėlgi Gebelsas, jisai pasakė, kad kuo didesnis melas, tuo lengviau jį patikė žmonės. Tai Rusija tą labai gerai pamoka ir išmokusi, dar kai Gebelsas po stalu net nevaikščiojo, kai tam nebuvo. Ir Rusija turi tą capacity, tą gebėjimą tiesiog susijoti į akis ir sakyti, kad lyja, ir tai įvinioti į tokį patrauklų popieriuką, į tą įvinodamą dar kažkokias idėjas apie socialinį teisingumą, komunizmą, kaip kažkokią gerą utopiją ir panašiai, kad tiesiog stebėtina, kaip tai galima padaryti. Rusiška propaganda yra vienintelis laukas, kurie iš tikrųjų nekaltūrina. Ir šiandien, kai mes turim absoliučiai išbujojusią socialinių tinklų pasaulyje, tai atneša didžiulius išmėginimus žmonijai, didžiulę grėsmę, kai aš aktyvus Facebook vartotojas susiduriu su situacija, kai kokia nors karo lėktuvų grupėje Facebook'e, aš pamatau naują įdėtą kokią nors postą ir ten laužamos jėtis pro rusiški prieš normalių žmonės, ir aš pamatau ten daugybę žmonių su vardais ir pavardėm kaip Mbuambua Bhungua iš Kenijos, kuris užsidėjęs Rusijos vėliavas ir kuris absoliučiai proputiniškas, ir tu įpatikrini jo profilį ir tu matai, kad tai yra botas, bet šalia yra kitas Mbuambua Bhungua iš Kenijos, kuris tikrai realus žmogus. Ir tie žmonės nuoširdžiai palaiko Rusiją, ir kartais, kai tu for fun su jais persimeti keliais, nu, mandagiai, kodėl tu ją mėgsti? Neseniai man vienas toks atsakė, Rusija niekad nekolonizavo Afrikos, kaip blogieji Britai. Ir aš palaikau Rusiją, aš noriu, kad jį nugalėtų Ukrainą. Aš sakau, kur logika? Taigi Rusija dabar tą patį daro, ką blogieji Britai darė su tavo Kenija kažkada, jie dabar kolonizuoja Ukrainą. Jis nieko neatsako. Visai neseniai aš susidėjau remelį, aš Stand with Israel, su Dovydo žvaigžde, ir vienas iš tokių analogiškų grupių mane užsipuolė, ten jau buvo ne Bhungua Bhungua iš Kenijos, ten buvo kažkas Stojko Poradovič iš Kroatijos, realus žmogus, ne botas, kuris man parašė, Juda, šiam pradžiau ačiū. Ką aš noriu pasakyti, teisė labai atsilieka. Policija labai atsilieka. Vilniuje mes turim ten, kiek mums trūksta, 200-300 pareigūnų trūksta Vilniuje, tai katastrofiška situacija. Policija ne tai, kad reaktyviai veikia, aš nekalbūt, jinai proaktyviai net neveikia, jinai reaktyviai net nesuspėja veikti, tingi. Vakar aš garantuoju, jeigu būtų proaktyviai veikiama tiek mūsų, tai ne tik policija, VSD, gerai mūsų bendrai teisėsauga, aš manau, iš tos minios, kuri buvo susirinkusi vakar, ten tikrai buvo ką pagauti ir už ką pagauti. Aš nebėjau. Ir aš bijau, kad tradiciškai mes reaktyviai, per vėlai, veikdami, mes atsidursim situacijoje, kurioje atsidūrė vokiečių policininkai, ką tik tai Žydinas minėjo, kur ten Kelne. Mes dar to neturim, bet mes labai greit galim tą turėti. Nes, aišku, sunku kalbėti po to, kai profesorius iš esmės viską pasakė. Bet aš tiesiog pantrinsiu labai įstingai, kad labai didelė dalimi pagrindinės žaidėjas, pagrindinis tampytojas ir lėlininkas yra Putinas. Arba kolektyvinis Putinas, arba tiesiog rusiškas nacizmas, kuris niekada niekur nedingo. Ir leisiu su paprieštarauti profesoriui dėl Lenino. Ne nuo Lenino aš skaičiuočiau tą dalyką, o nuo tiesiog Ivano Kalytos laikų, jeigu jūs nieko prieš. Aš nieko. Nieko prieš. Leninas tiesiog man labiau pažįstamas. Aš baigdamas noriu užakcentuoti svarbą to, kad mes gyvenam absoliučiai dramatiškais laikais. Aš manau, kad gali būti, kad po kažkiek dešimtmečių apie šį laikotarpį rašys kaip įvykusi jau trečiąjį pasaulį, vykstantį trečiąjį pasaulį. Ir aš meldžiu visų, kurie mane girdi, tų, kurie balsuoja už savo valdžias, ir tų, kurie dėvi antpečius, būdami mūsų angelai sargai, ar AOTD, ar antras operatyvinių turinių departamentas, arba VSD. Dėl Dievo meilės nepraraskit momento, nes labai panašu, kad mes jį jau prarandam. Galbūt po to žiauriai per vėlų ir žiauriai per brangų po to galbūt. Tiek islamo fašistų požiūrių čia priplūdusių, pakankamai tiek ruso nacistų, ar jie būtų iš Minsko, ar jie būtų iš Maskvos. Stribų. Vietinio taip pat. Tai ta, tuo užaštinimu aš norėčiau tą veikti. Gerai, jau dar ne paskutinį. Gerai.
Bet prieš kreipdamas į Paulių, aš norėčiau leisti savo akcentuoti informacijos svarbą. Edukuotumų ir apskritai istorijos žinojimo. Ir labai gerai tas globalus žvilgsnis ir struktūrinis globalus matymas, bet labai dažnai kaimynai ir ne kaimynai sprendžia reikalus apie tai, kas vyksta čia šiandien, kas įvyko vakar, kas kieno karvę pavogė, kas tai. Dabar vakar per žinias pastebėjau vienas iš organizatorių vakarykštės akcijos, aiškino, kad na, štai viskas yra dėl to, kad 70 metų Gaza ir Arabai yra okupuoti. Ir štai jie, netgi profesorius Vačiūnas per televizorių kalbėjo, kad štai jau jie priejo kitokios desperacijos, kad jau nieko jiems nebeliko tik kaip išeiti ir galvas pjausti. Tai dabar kas jauni žmonės arba šiaip visuomenės reikia girdė, kad Gaza okupuota 70 metų, ten atsikraftė žydai, pradėjo visus vaikinus, pjautis, išvarė nuo kaimų ir taip toliau. Na, tiesiog trūksta tos informacijos, to žinojimo. Tai aš manyčiau, kad tiek akademijos reikalas, tiek žiniasklaidos reikalas, tiek pedagogų reikalas mokyklai, na tiesiog duoti tą bazinę informaciją, kad būtų objektyvumas, kas įvyko, kas buvo per 70 metų. Aš manau, Paulius visai šitais kampais ir mano tokį fragmentiškų kalbėjimų turi labai daug apibendrinančių. Dėkui, žinoma, dėkui, kad pakvietėt, smagu būti jūsų bendruomenėje. Gražioje bibliotekoje. Su daug ko, kas pasakyta, sutinku, su kai ko nesutinku, pabandysiu išdėsti dabar atsakantį. Pirmas dalykas, kalbant apie žiniasklaidą galbūt. Aš pats buvau žiniasklaidos dalis, vis dar tam tikrą prasme, esu šiek tiek žiniasklaidos dalis. Ir reikia suprast, kad Lietuva yra tos vakarietiškos žiniasklaidos dalis jau. Ir mes esam veikiami tų pačių algoritmų, to pačiu tokio žiniasklaidos aparatizavimo, kuris vyksta ir vakaruose. Tie visi terminai apie kovotojus, tos visos vertimo klaidos, apie kurias Algis kalbėjo, jos dažniausiai ateina iš naujienų agentūrų, kaip pasiemamos informacijos. Pas mus labai daug tos informacijos, kuri mums pateikiama kaip kažkokie patikrinti faktai, tiesiog eina konvejeriu tam tikru ir dažnai nepraeina filtro redakcinio ir tik po laiko jos susigaudama arba tokių svarbių įvykių, kaip karas, kuris liečia Lietuvą, fone yra įvedamas kažkoks kompetencinis filtras, jau kai yra patikrinama kalba ir jie jautri reaguojama. Tai šitą reikia žinot ir reikia turėti galvoj tai, kad situacija žiniasklaidai, mano manimu, yra tikrai sudėtinga ta prasme, kad ir žiniasklaida kaip verslas yra vienas silpnesnių ir vienas labiau priklausomų nuo įvairiausių pajamų šaltinių verslų, kas nebūtinai formuoja į turinį, bet formuoja išgyvenimo sąlygas. Ir kitas dalykas, mes esam, kaip minėjau, tos vakariečio žiniasklaidos dalis, o vakariečio žiniasklaidoj jau ilgą laiką yra tendencija tam tikro balanso ir tokio paradoksaliai, bet iškreipto objektyvumo siekio. Tai yra Vladimiras Pastuchovas, čia jo nuėjo paustas įrašas Telegramė, jis rašė ironiškai apie taip, kaip BBC dabar yra atrašyto apie nacinius nusikaltimus. Iš esmės, BBC, jeigu rašyto apie nacinius nusikaltimus dabar, tai jinai paminėtų, kad rasta 100 000 žuvusių žydų, bet ir Vokietijoje kažkas neturi duonos arba, na, maždaug turėtų subalansuoti žinutę, kad tik nusikaltimas neatrodytų nusikaltimas, kad tik būtų kažkaip pilkuma tam tikra, ne, kad nebūtų etinio vertinimo tame pasirašymu. Tai mūsų žiniasklaida atėjus tą tendenciją, jinai yra iš gero siekio būti objektyviu ir matyti vairius kampus įvairias perspektyvas, bet kita vertus jinai visiškai nužudo tą etinio ir tokių dalykų aprašymų, kur yra juodai balti, o tokių yra gyvenimo variantus. Ir man atrodo, Izraelio situacija yra labai krestomatinė šitą prasme, nes net po tų, na, tarkim, Hamas vykdyto nusikaltimų, vis tiek buvo bandoma formuluoti tai ir, ta prasme, atrasti ir Palestinos kampą. Nes, nu, apsaugok viešpatie, tu susidarysi nuomonę, kad kažkas įvyko būtent šitame plote, šitam laike.
tai pastanga yra gera, bet jinai absoliučiai iškraipo tą etinį krūvį, kurį turi tos naujienos. Tai žiniasklaida turi šitą problemą, aišku, jie trūksta ir profesionalumo, nes žmonės jie neišbūna praktiškai, bet čia jau kita diskusija apie Lietuvos žiniasklaidos problematiką, kad mažai tokių, kurie tampa profesionaliais žurnalistais, labai daug ant tiesiog masinės darbo jėgos studentų, kurie nuolat keičiasi, yra dedama ir apskritai pasaulio naujienų žiniasklaida, pas mus aš kaip dirbęs skyriuje, kuris susidėjo iš vieno žmogaus, tai buvau aš. Aš pats savo redaktorius, aš pats savo vertėjas, aš pats savo tikrintojas, aš pats savo kalbintojas ir panašiai. Tai galiu pasakyti, kad pasaulio žiniasklaida Lietuvoje yra praktiškai labai mažai egzistuojanti. Ačiū Dievui, LRT dabar jau turi korespondentus Vašingtone, Briuselį, jau yra kažkoks didesnis, platesnis raktas. Bet šiaip, tarkim, apie Izraelio įvykius, reikia pripažinti, kad kai prasideda karas, mes staiga susijėmam pradedam domėtis, bet šiaip žiniasklaidoje kontekstų arba tokių kasdienio suvokimo yra labai nedaug. Tai čia visų mūsų nuodėmė. Akademinė, universitetas. Čia situacija tokia pati prasta, sakyčiau, ir aš pats su to susidūriau. Prasta ne ta prasme, kad trūksta išmanimo intelekto, bet trūksta tiesiog būtent specifinių žinių, specifinio suvokimo apie Izraelio situaciją, apie Izraelio-Palestinos konfliktą. Ir net kalbantis dabar, tarkim, dėl įvairių sprendimų, ką daryti universitete, tu matai, kad na, žmonės tiesiog, kadangi mokslininkai yra tokie, kai jie nežino, jie dažniausiai nedaro sprendimų. Jie dažniausiai pasilieka to erdvėj, kur nereikia. Tai jie tiesiog iš nežinojimo, neužtikrintumo, kad tai, kas vyksta, turi tam tikrą etinį krūvį ar svarbu pasisakyti. Jie sako, gal mes palaukim, kol čia išsigrynins ir panašiai. Tai su tuo labai susiduriu ir man atrodo, čia švietimo sistema yra tam tikras praleistas demo. Pas mus mes turėjom puikią diskusiją Nerijaus Šepečio knygos pristatymą apie holokaustą. Apie holokaustą, apie žydų istoriją Lietuvoje jau šnekama nemažai, bet apie Izraelį, kaip žydų valstybę, apie Izraelį kaip testinumą žydiškosios kultūros, žinių yra siaubingai mažai, sakyčiau. Jų siaubingai mažai yra ir mokykloje, ir universitete. Ir net matom viešo erdvėje, tarkim, tie Palestinos gynėjai, ar ne, jie pakankamai pasikaustę savo naratyvose, jie gali tą išvardinti, kiek yra ten tų okupacijų, vadinamų ir panašiai. O Izraelio gynėjai dažnai iš to požiūrį sutrinka Lietuvoje ir sako, na, gal čia ir tiesa, aš su to nesiginčiasiu, bet va dabar jis dar blogai. Tai man atrodo, to bazinio naratyvo, to tokio žinojimo, kokia ta Izraelio-Palestinos sinergija, kokia Izraelio valstybės praeitis dabartis yra, jo labai trūksta visur. Ir atkreipsiu dėmesį, kad tarkim, mes turim Rytų Europos studijų centrą, mes jau Lenkų politiką šiek tiek domimės, mes Amerikos politiką šiek tiek pradedam domėtis, tikriausiai Rusijos politikos atsiras centras, bet tarkim, Izraelio-Palestinos jau tenko, ar bent žmonių, kurie galėtų kalbėti apie tai, na, daugiau negu iš bendro žinojimo, kaip tarkim, koks Linas Kojala gali pašnekėti, ar ne, tai dar keli politologai gali pašnekėti, bet jie vis tiek, na, jie nerašo apie tai darbų. Jie nėra ekspertai to dalyko. Tai mes to ekspertų praktiškai neturim. Mes turim porą kariškių, mes turim Liną Kojalą, Danielį Liupšicą, kuris gali pašnekėti ir panašiai. Ir jie visi vaikšto ir eina. Pagadina. Jo, bet jie nėra ekspertai. Štai aš to nepaskimės nuo ekspertizės. Na ir trečias dalykas socialiniai tinklai. Čia yra, ir čia yra sunkiausias dalykas, nes iš kai paklausiu, o kaip veikia socialiniai tinklai? Mes turim dažnai įvaizdį, kad socialiniai tinklai veikia, kas teisesnis, tas populiaresnis, tas surinks daugiau laikų. Deja, taip nėra. Socialinių tinklų veikimo principas yra algoritmų, mašinerijos visas veikimo principas yra, kas tuo metu atkreipia daugiausiai dėmesio, kas tuo metu ir greitai skleidžia žinę, tas sulaukia daugiau populiarų. Gal tai būtent. Nu, šiuo atveju. Ir Gazos ligoninės atvejis yra labai geras pavyzdys. Ta žinia labai greit pasklido, ji buvo labai užhaipinta. Užsienio žiniasklaida bandydama, turėdama savo kažkokius kodeksus, pagal kuriuos jie veikia, ir turėdama iš karto tą prietarą, kad galbūt čia gali būti Izraelis, nes Izraelis galingoji pusė, o galingoji pusė turbūt galingiau bombarduoja, ir turbūt, ta prasme, panašiai būdo Amerikoje, Irako, Afganistano atveju, kai bet kuris bombardavimas bus turbūt nurašomas galingesnėje pusė, nes jie gali, jie turi capabilities tos. Žiniasklaida suveikia būtent taip, ir tas algoritmas suveikia būtent taip, ir visi, ir net nuomonių lyderiai, visi tie, jiegi negali irgi atsverti to susigaudyti, ar taip pat greitai išfiltruoti tas žinutes. Tai man atrodo labai svarbu nedėti daug vilčių į patį socialinių tinklų veikimo principą ar socialinius tinklus kaip tokius, kiek dėti į tai, kad už socialinių tinklų, už žiniasklaidos, už universitetų, turiu meni, kontekste visą laiką tvirotų suvokimas, kaip svarbu
etiškai vertint, matyti žmogiškąją pusę, matyti visas perspektyvas ir turėti kažkokį, žinoma, bazinį gebėjimą padaryti moralinį sprendinį. Jeigu įvyksta kažkas blogai, pasakyti, kad įvyko kažkas blogai. Man atrodo, didelė, kalbant apie tas grėsmės, su kuriuo aš sutinku, kas išvardinta, didelė problema yra tai, kad nebėra drąsos pasakyti, kad kažkas, kas įvyko, įvyko būtent taip ir įvyko gerai arba blogai. Iš visų pusių. Ir dar apibendrinant, kas irgi buvo pasakyta, pritariant profesoriui, aš manau, kad galbūt net ne tiek Rusijos ranka, kiek apskritai mes čia sekmadienį pasirodys mano komentaras, LRT.lt, šiandien ryte prisėdęs parašiau, jį daug kas ką kalbėjo, išvardinta, tai aš dabar gailiuosi, truputį galiu galvoju su tokius pasakyta, bet man atrodo, kad apskritai prasideda tai, ką aš vadinu sukilimas prieš vakarus, ir Izraelis yra labai integrali ir svarbi ta vakarų dalis. Tas sukilimas prieš vakarus vyksta su Putino palaiminimu, su tuo, kad Rusijai svarbu kurti naratyvą, vakarai nėra vieningi, vakarai griūna, bet į tai intuityviai atsiliepia kitos valstybės, Iranas labai greit pagavo, apie ką šitas žaidimas, ir Iranas labai greit aktyvizavosi, Šiaurės Korėja įjungiama, aš beveik nebejoju, kad vienas iš tų konfliktų gali būti tarp Šiaurės ir Pietų Korėjų, Armėnijos ir Azerbaidžiano konfliktas ir panašiai, tų konfliktų vis daugės ir tie konfliktai yra skirti išbalansuoti tikėjimą, kad vakarų pasaulis gali veikti tvarkos sąlygomis. Išbalansuotą tikėjimą ir už vakarų pasaulio ribų, ir pačiam vakarų pasaulio. Ir man atrodo, vienas ir visų dalykų, ką mes turim pasidaryti, tai pasitvirtinti savo kryptį. Etinę, politinę kryptį, kurią mes einam, kad mums svarbu liberalios vertybės, demokratija, žmogiškumas, liberalios vertybės klasikinio prasme, aš turime jį, ne taip kaip dabar kultūrinėse karose įsivertinus. Žmogaus teisės, teisės viršenybė, apskritai žmogaus orumas ir jo galimybė gyventi kažkokiai savo pasitvirtintoj puoselimoj tvarkoj. Tai šitos dalykus reikia savo pasitvirtinti labai stipriai ir suvokti, kokiam sąlygomis gyvenam. Tai yra tom sąlygom, kuriam bandoma išbalansuoti tai, kas buvo sukurta prieš 75 metus, kai baigėsi antras pasaulinis karas ir kai buvo didesnis, mažesnis sutarimas, kad vakarų pasaulyje mes gyvensim pagal civilizuotą tvarką ir tas supratimas, po kurio laiko pavėluoti atėjo ir mūsų valstybės ir dabar jį bandoma sunaikinti. Taip. Labai ačiū, Pauliu, ir šitą akcentą apie edukaciją. Ir norėčiau dar truputėlį siaurinti, tiesiog jau perėmant į diskusiją, du siaurus tokius pasakus. Beje, reiškia, dar kitoje vietoje galėt gėlėtis, kad per vėlai šis komentaras, aš vakar kalbėdamas per LRT radiją, taip pat nubrėžiau tą liniją, kad ar mes, aš pasakiau, kad mes jau apsibrėžę, mes jau esam toj pusėj, kur yra teisės viršenybė, kur yra gyvybė, kur yra žmogaus teisės, kur yra demokratija. Tai aš jau rašiau diktantą praktiškai. Ir iš to išplaukė truputėlį du dalykai konkretesni, kurių norėjau paklausti. Štai su žiniasklaida. Kaip dažnai būna? Taip man ryte paskambino korespondentas ir sako, nu, čia organizuojama akcija ir kad būtų atstovaujamos abi pusės, tai tada pakalbėsit jūs, o paskui aš nekinsiu ten į tuos eisenos dalykus. Mane tas abi pusės atstovaujamos dažnai kartais net siutina. Ir trumpa replika, man atrodo, nieko blogo su abiem pusėm atstovaujamu. Problema yra, kad tai dažniausiai bandoma padaryti, išlyginant abi pusės, padarant, kad abi pusės atrodytų teisios. Man atrodo, kad diskusijai reikia palikti teisę vienam suklysti, vienam pasirodyti silpnesniam. Ir nesvarbu, kuris tai būtų. Tai žiniasklaidoje dažniau yra baimė, kad neatrodys kaip dvi lygiavertės pusės, o to tikrai nebūtų. Nu, arba pasidaro lygiavertės pusės, kurios nėra lygiavertės, kurių iš viso negali tokių dalykų būti. Gal replikuosiu, ta prasme, kažkaip Paulius taip sudėliojo, kad čia iš vakarų ateina pas mus ta tokia tendencija, to objektyvumo, aš nežinau, kur yra geresnis. Kur yra tada, kas yra pavyzdys mūsų žiniasklaidos apskritai, nes ką lietuviška žiniasklaida yra mūsų siekėmybė, ar vis dėlto vakarų žiniasklaida. Na, tenai yra standartas, tas, kurio mes siekiam, mes galim čia išrasti savo kažkokį standartą ir
ir mes matom, kuo viskas baigėsi, kai yra tik tai nuomonių žurnalistika, nuomonių žiniasklaida. Vien tik tai nuomonės, tai žmogus nelabai gali pasirinkti, nes ten yra, nu tai socialiniuose tinkluose mes turim absoliučiai subjektyvę poziciją, ką noriu, tą rašau. Aš patiksnis tada, Indra, jau galima, tai man atrodo, kad aš kalbu apie tą suvedimo principo iki absurdo, kuris pastebimas prieš žiniasklaidą, blogasias tendencijas, kuris perėmė. Aš dar kartą pakartosiu, siekis yra puikus, faktų tikrinimas, objektyvumas, visokus išklausimas, baziniai normalios vakariečių žiniasklaidos ir mūsų žiniasklaidos principai, problema, kai tai pereina į tokį, nu, kaip aš minėjau, bandymą padaryti, kad, pavyzdžiui, pasodinkime Žemaitaitį ir duokime jam 30 minučių ir tada pasodinkime, nežinau, ką nors ar ne iš kitos pusės ir duokime 30 minučių. Šiaip mes patys apie tai labai daug galvojame ir ypatingai, at, na, tai Izraelio konfliktas, tai Izraelio situacija visuomet vakarų žiniasklaidoje tokia, na, buvo anti-izraelietiška labai dažnu atveju, nes, na, žmogaus teisės, tikrai ta palestiniečių padėtis sudėtinga ir neretai to konteksto pritrūkdavo, bet ar, pavyzdžiui, kai tu labiau geriau žinai mūsų regioną ir per Ukrainos karo ypatingai pradžią, ten na, BBC kaip bandydavo subalansuoti, tai skambėdavo absurdiškai, bet iš tikrųjų, kaip mes, pavyzdžiui, siūlom paties mūsų kolegoms ir mes patys stengiamės tai daryti, ypatingai diskusijų laidose, kai, na, iš tikrųjų, na, supraskite vieną dalyką, kad neatstovauta, neišklausyta nuomonė ar balsas, jisai niekur nedingsta. Jis yra, bet jisai yra neišklausytas ir tas neišklausimas iš tikrųjų kelia pyktį, nepasitenkinimą ir tu nežinai, kad toks balsas yra, bet staiga tada taukšt pasirodo, kad ir tokia egzistuoja. Bet atstovautas antisemitizmas yra legitimus. Tai čia vat yra kita problema, kad na, profesionalumo trūkumas ar na, ne iki galo padarytas darbas, jisai sukuria tokias absurdiškas situacijas, kai mes suteikiam erdvę na, tiems neapykantos pareiškėjams. Ir sulyginam. Tai mes visą laiką bandom ir stengiamės ir siūlom kolegoms, kad na, turi būti pateiktas kontekstas, kokiame kontekste tu skambini Žemaitaičiui, kokiame kontekste tu skambini bet kuriam kitam, kuris na, kaip ir turi pasisakyti, bet tu turi paaiškinti, kas jisai toks yra. Tai na, tiesiog, žinome, žiniasklaida nėra be ydų, kaip ir mes visi, bet sakyti, kad ateina iš vakarų ta blogoji neva, tendencija, ne. Nu, tad, pavyzdžiui, iš tikrųjų tai įmanoma įtikinti ir vakarų žiniasklaidos, sakykime, tos korifėjus, kad kadangi LRT yra į jų dalis, tai iš ties buvo keliamas klausimas, kaip gali būti, kad na, LRT šitai palaiko Ukrainą ir kad akcijas rengia, kad žurnalistai na, nevengia afiliuoti su Ukraina ir pareikšti savo nuomonę. Ir buvo pasakyta labai, nu, tai yra mūsų nacionalinio saugumo klausimas. Mes jau kaip ir, na, jeigu ten Ukraina žlunga, tai žlunga greičiausiai ir mes, tai čia mes išreiškiam savo poziciją. Tai nėra tai, kad aklai pasako, ne, žinokit, mes čia turim, ta prasme, Lietuvoje, no, duoti ir teisę pasisakyti Putinui, ką jis galvoja apie Bučą. Bet kita vertus, iš tikrųjų, reikia leisti kitai pozicijai pasirodyti, nes iš tikrųjų, jeigu tu ją pateiki konkrečiame gerame kontekste, tai, na, kontekste, o ne šiaip ore, tai absurdiškumas tos pozicijos ir beviltiškumas jis dar labiau išryškėja. Bet vėlgi, čia jau priklauso nuo profesionalumo. Na, bet jeigu man žiedas perskaito, tai kaip supranti, iš aukščiausios tribūnos, nu ir viskas. Ir ką tu ten besiginčiasi? Bet reportažas jis pasakoja. Iš savo pusės. Visiškai teisingai, turi būti ir turi būti leista, sakykime, abiem pusėm. Bet ar nėra taip, kad mūsų žiniasklaida ir mūsų visuomenė bendrai mato agresorių ir mato auką? Ir tai yra naratyvas. Ir kad pakeisti, tai, na o kam keisti? O kam keisti? Jeigu tai nes visą laiką, nes netgi šiaip nušvečiant šitą konfliktą po kažkokios informacijos eina. Izraelis jau kažkiek laiko bombarduoja Gazos ruožą, neužsimena apie tai, kad pirmą, sakykime, Hamas užpuolė Izraelį, jau yra toksai, na, žinote, labai konkreti. Izraelis bombarduoja, po to, kai buvo užpuolė, sakykime, ar kai ten įvyko kažkas, bet yra toksai labai skandantas, jo, ir keršija už tai. Gal reikėtų tiesiog, abi pusės atspindėti nėra blogai.
Bet kodėl ta žinutė formuluojama visą laiką, kaip vienas yra agresorius, o kita yra auka? Bet Liana, aš manau, kad Izraelio žiniasklaidoje yra dar aštresni šitos diskusijos ir dar aštriau ir aš manau, kad nepalyginamai žiniasklaida aršesnė yra ir pačios valdžios atžvilgių, negu kad Lietuvoje mes kalbame apie artimųjų rytų konfliktą. Ten yra, taip prasme, Izraelio konfliktas, kadangi tai yra vis dėlto užsienio politikos, užsienio naujienų bloke, nu, tai yra nu, agentūriniai pranešimai, nu, mes nevažiuojame, nu, LRT žurnalistai nevažiuoja į Izraelį, Gazos ruožą ir netransliuoja, tai visa tai, ką mes gaunam, tai yra na, Lietuvos žurnalistai ką gauna, nu, tai gauna iš tarptautinių agentūrų. Tai tavras, tai čia tai, nu, tiesiog tos dienos naujienos yra perteikiamos. Bet yra nuolatinė, net ir čia kažkur. O kodėl nepaskambinti Putiną? Nepaklausti, nu, mus neteisinga, jeigu mes jau nepaklausti. Yra, ir man užleista, yra anglų kalba, kaip jokia kita, greit prisitaiko ir randa terminus gyvenime, atsiranda tiems naujiems dalykams. Ir vienas iš gerų, labai taiklių sarkastiškų terminų yra both sidesism. Tai yra abiejų pusių išklausimas. Tas terminas yra sarkastiškas. Čia yra apie tai, kad tu kalbėdamas laidoje apie astrologiją pasikvieti astrologą ir astronomą. Kas iš jų šarlatanas, aš tai astrologas, nereiktų kviesti tokią laiką. Tai čia tas both sidesism, tai apie tai ir yra. Bullshit. Kita vertus, Indrė irgi labai taikliai pastebėjo, jeigu tu neleisi tai pusėj, tai stratai reikštis, jį pyks, jį virs savo burbuluose, jį turės savo grupės Facebook'e, jį visiškai fragmentacija yra siaubinga, vieni pas kitus neina mes, kartais neinam pas juos pasijuok, bet jie pas mus neteina pasimokyti. Mes protingesnių žiūrėčios, vainas. Ja. Ir Indrė gana teisingai pasakė, kad jeigu jos protingai pateikti komiškai šviesoje, kaip man ateina į atmintį iš karto, kad Tarpinė Rasa buvo pasikvietusi, arba jinai pati įsiprašė mokytojo Astra, tai ten buvo, ten su žangu buvo laida, tai ten buvo gana iškalbingas ponios Astros pasireiškimas. Bet vėlgi, čia yra both sidesism arba bullshitism. Ar ją tikrai reikia veido tribūną? Nu, dar nežinau. Aš jau galim patiksinti, aš dabar jau čia susidarysimtis, kad aš sakau, kad reikia kalbinti vieną pusę, aš turiu meni, kad yra kartais didelis noras būtent nušviest pasaulyje kaip dviejų spalvų ar dviejų spektrų, ar visi vertybiniai teiginiai turi būti tuo pačiu metu ir taip ir ne. Tad prasme, man atrodo, kad kai kuriuose situacijose žiniasklaida turi nepabijot lyderiaus tam tikrose terminuose, pavyzdžiui, karo Ukrainoje metu mes matėm. Indrė čia minėjo, kaip BBC keitėsi tonas, kaip jie rinkosi tam tikrus žodžius ir kaip buvo pradėta drąsiau vartoti žodžius okupantas, kaip buvo pradėta kalbėti apie genocidą, ne tik iš tos pusės, kuris ten pripažino, bet ir žmonės, kurie mato. Tai man atrodo, kai kada reikia imtis tos lyderystės ir kalbėti, jeigu tu matai, kad vyksta teroro aktas, tu turi sakyti teroro aktas, o ne, nežinau, kažkokia ataka, kovotojų ataka ir panašiai. Naikintų. Jo, tai man atrodo, kad šitoje vietoje būtent reikia atskirti dalis, kuriuose reikia balanso, reprezentacijų, nuomonių, argumentacijų, diskusinio ir kuriame reikia padaryti jau tą galutinį sprendinį. Reikia nebijoti suformuoti tikrovės vaizdinį tokį mes matome. Tai nevyksta tą pačią dieną, tai nevyksta tą pačią dieną, nes tiek karas Ukrainoje, tiek šita ataka prieš Izraelį, tiek... Kodėl karas Ukrainoje? Rusijos karas prieš Ukrainą. Kas jūs užkrėtė to virusu? Rusijos karas prieš Ukrainą. Nesikabinėkit prie žodžių. Tai yra tokia dramatiški įvykiai, kurie iš principo niekas nesitikėjo, jie keičia, labai daug ką pakeitė. Man įdomiausia buvo iš tikrųjų stebėti, kaip Šolco pozicija keitėsi, kas Vokietijoje darosi. Nes šitoj šalyje vyksta, turbūt, tektoniniai lūžiai nuo pat 22 dienos iki pat dabar, kai Vokietijos kanclerio visa komanda Izraelio oro uoste turi gulėti ant grindų, nes vyksta Hamas antskrydžiai, kas yra ir Ukrainoje, kai buvo, tai lygiai taip pat. Suprantat, jie patys iš esmės vakarų sukurtos problemos
pataikavimas Putinui visų pirmiausia, na dabar juos parklupdo ant kelių, tikrai ta žodžio prasme, net neperkeltinė prasme. Ir na, tu matai tą absurdiškumą, kad nu, nepavyko, nepavyko. Ir kaip, ir kaip iš to, ir kaip iš to, na nežinau, kuo čia baigsis, mes čia niekas neturi turbūt atsakymo. Bet žiniasklaidoje nesidaro šitie procesai va, taip automatiškai tą pačią dieną, na, nes visuomenės nesidaro, nevyksta. Na, žurnalistai nu, yra tokie patys žmonės, niekas čia nedirba žiniasklaidos priemonėse, nei BBC, nei CNN, nei kitur, nu, kur nors kitur, ar žmogiai kažkokie. Tai na, jie taip pat mokosi, mes visi mokome. Praktinis klausimas influenceriams visų lygių, taip sakant, abstraktumų. Na, propagandinis karas vyksta, tarkim, dabar propalestinietiška akcija tarsi atneša kažkokius faktus, kuriuos eilinis pilietis nemokės paneigti, nes jam trūksta edukacijos, o ta edukacija ne per vieną dieną pasidaro, taip pat kaip holokausto priėmimas irgi, kiek dar jis tebesitėse, kai jį galima vartu. Bet prieš 10 metų buvo daug blogių. Tai taip ir apie Izabelį žinojimus, tikėkimės, kad keisės kažkaip būtų, jeigu esam optimistai kažkaip. Bet dabar vyksta propagandinis, nu toks ir karas, ir kaip jisai tokiam drastiškiausiam praktiškom priemonėm. Tau kišiau paveikslėlius į veidą. Grįšim namo, įsijungsim televizorių ir matysim vėl verkiančius tėvus su vaikais, negyvais ant rankų, taip toliau. Evoliuciškai žmogus yra toksai, tokia būtybė, kuri labai tiki to, ką matom. Jeigu mes netikėtumėm, ką matom, mums visamai būtų liūtai suvokti. Tai tam pasipriešinti yra labai sunku, tai vizualinė informacija, net be žodžių. Kaip pasako, nu dar ten kažkokį pagrindžio faktais, pavadina okupantais, pavadina keršytais, teroristais ir kaip toliau ir pažiūrėkite, kad aš gal užduotų klausimą, į kurį jūs negalite atsakyti, bet ar kaip propagandoje su tokiu dalyku kovoti galite? Valstybė turi labiau gintis ir čia yra teisėsaugos dalykai. Dar nepasiektas tas lygmuo, kad visai ramiai nežmoniškumą vadintumėm žmoniškumu. Dar šiek tiek galima gelbėtis, bet tada tuo kampu ir žiūrėkim į tai, apie ką kalbam, apie kokį propagandos karą. Tai toks karas, toks ar kitoks, yra vienas karas, propaganda yra vienas iš frontų tame kare. Bet kariauja tai tie, kurie kariauja visą šitą didįjį pasaulinį karą. Propagandos, jie turi institutus, jie milijardus ten investavo ir taip toliau, papirkinėja visam pasaulyje, nu labai senų, dar, nu gal net nuo Gorbačiovo laikų, man atrodo, kad slaptasis, didysis slaptasis sovietų ginklas yra pasaulinė korupcija. Papirkimas visų, ką, tai vyriausybių, valstybių, politinių partijų, filosofų, universitetų papirkimas, kad tinkamai išaugintų naują kartą. Reiškia, tai visą laiką tas yra, bet tą reikia kaip tai matyti ir įvardyti, nepasimesti ant smulkmenose. Aš atsimenu 2001 metais, kai internetas ir forumai tik pradėjo rastis, aš turime greitis, dar buvo nedidelis ir aš kažkaip įnikau į monitoringą ruso nacistinių kai kurių saitų. Tais laikais, sakydamas ruso nacistai, aš būdavau apšaukiamas rusofobu. Ja, tokie buvo laikai. Tai aš jau tada išgirdau tokį terminą, kurį vartojo vakaruose gyvenantis tikrai gerieji rusai, normaliai, dažniausiai žydai be, rusiškai rašantis, kaip taisyklė. Tai jau tada atsirado terminas brigada. Brigada yra tai, ką mes šiandien žinom kaip Prigožino trolių fabrikai. Tada tas terminas buvo brigada. Ką aš noriu pasakyti, žmonės iki šiol dar nesuvokia, kiek daug resursų metama, ne tik į papirkinėjimą, bet ir į
į soctinklus, kurie, nu, mūsų visų gyvenime tai yra didžiulis dabar laukas soctinklai. Net tie, kurie sako, aš neturiu Facebook'o, vis tiek vartoja soctinklus kitokią formą, perskaito komentarus, Delfi ir panašiai. Ir tai ir visuomenės, ir net toli pažengusios visuomenės iki šiol dar nesupranta, kokia tai didžiulė šetoniška grėsmė yra. Ir mes vėluoja, mes net dar esam visiškai pažeidžiami ir nesimato tam pabaigos. Dar užlės dirbtinį intelektą. O ir mane rodo. Na ir pats nepasijūsi, kai pradėsi tarnauti dirbtinį intelektą. Aš atsiprašau, jeigu uzurpavau čia tribūną šiek tiek, bet galbūt yra klausimų iš salės. Sveiki, čia labai daug kalbėjom apie mediją Lietuvoje, bet Indrė Makaraitytė pasakė, kad žiniasklaida Izraelyje, jos galva reaguoja daug aštriau. Ir aš žinau, kad Izraelyje per nacionalinę televiziją Kan visą dieną rodo tokio laido programą Misrat Miuchelit Izrael Bemilkama. Ypatingas kabinetas Izraelis kariauja, Izraelis kare. Ir tai gal galėtų ambasadoriai papasakoti labiau, kaip Izraelyje medija pateikia, kas darosi, ką aiškina, ar kokias priemonės, kokių reikėtų priemonės imtis civiliams, ar panašiai, viso ką pateikia medija Izraelyje. Tada aš patiksinsiu, ar yra supratimas ir aiškinimas, kad Hamasas nėra tik Hamasas, kad Hamasas yra įrankis. Kas iš tikrųjų kariauja panaudodamas Hamasą. Ar yra tokia mintis, ar jį per daug baisi? I will say thank you very much. It was really enlightening. I would say that when it comes to news, I think that the picture in Israel is quite different. Israelis are addicted to news. We are all, you know, we get it. You hear it in television, you hear it in radio, and I think that over the past 2 weeks, Israelis are, you know, connected 24 hours. I would say that with regards to what is happening at the moment, it seems that, you know, it's a game changer. I mean, things that were happening until Saturday 2 weeks ago and things now are totally different. And in that sense, I think that, you know, the media in Israel is also, and probably you follow the news. I mean, over the past year, Israel was very much busy with the reforms and a lot of protest against the government and the On top of it, you know, all this terror attack and the war that happened. But I do think that, you know, that many Israelis also understand, I mean, what we are talking about. Those are channels and in many ways there are lots of interest behind it. And I think that in that sense, you know, everyone has responsibilities also when you're a consumer, but for sure when you're the one, you know, pushing the send button. But I think that in many ways, as much as Israelis are now consuming a lot of media, mainly because they are interested in those, you know, personal stories. And there are unfortunately so many, you know, personal stories, and each one of them is a whole tragedy. And it's a small country. So many people, you know, knows or are personally involved. And still, I think that it's clear that it's different. And you know, and we will pass over this time of mourning the people and the funerals, and then we will have to think about the day after. And in that sense, it's also clear that things will be different, I think, in Israel, in terms of the role of media. The part that media in Israel was also very much, you know, involved in the conflict, and I think that now many Israelis are feeling solidarity, and they said, you know, don't push it now. I mean, so I think that, you know, in sense of how we
consume our media and how much we rely on it, things also changed a lot. Excuse me, I want to go back to my question. Is there at least one voice in Israel who could dare already to say, in spite of Hamas, Putin's Hamas? To relate to what you mentioned, Professor, yes. I would say that many, as I mentioned before, many conceptions that Israelis had with regards to different topics were broken on October 7th. I think that many Israelis really wanted to believe that the fact that they passed a few months for sure, but also the fact that Israel withdrew from Gaza in 2005, that, you know, eventually all the monies that are being spent in the Gaza Strip will, you know, be used in order to gain, you know, a better life for the Palestinian and for the prosperity of the population. And we were totally, totally wrong about that. And those are things that will be questions. And I don't know. I mean, it might be that also other questions with regards to other countries and maybe Russia will be questions again. I can say that as much as we saw a lot of, you know, solidarity and support for many countries, I will speak about Lithuania, but the fact that, you know, the leadership here, people in the street, in general, things that also media, I mean, we can talk about the media for 4 hours, but I think that there was an understanding. Unfortunately, this was very disappointing to see that Russia wasn't condemning Hamas, didn't, you know, even mention it, that it only happened in, you know, very, very vaguely in a phone call by Putin. And I think that in that sense also many Israelis are, you know, asking now the question. So it's hard to tell at the moment. I think that, you know, still things are still burning, but I don't know. I mean, this is something that I think will be also, you know, questioned in the future. Zelensky have said explicitly, who is not supporting Ukraine is supporting Putin. So many have been angry. Oh, what a vocabulary. But he is right. The same with Hamas. When you are taking Hamas as isolated, that's very good for Putin. He is happy. He is now observing the reality show. Tai dabar Izraelis sakė, žmonės tiesiog dabar atsibudo, jie suprato, kaip jie klydo, nes galvojo, kad nuo tada, kai Izraelis 2005 pasitraukė iš Gazos, tie visi pinigai, kurie skirti Gazos vystymo infrastruktūrai ir žmonių geroviai, kad jie tenais rėjo, tačiau dabar atsibudo tokiu baisiuoju būdu, suvokė visuomenę, kad visai buvo viskas kitaip. Ir kalba apie tai ir kalbės ilgai, apie Rusijos kitų šalių įtaką turbūt irgi kalbės, daug nežinau apie tai, tačiau be abejo mūsų labai džiugina parama, mūsų draugų parama, Lietuvos parama ir tai, kad visuomenė išreiškia paramą, ne tik tai vyriausybės ir labai aiškiai matosi, kas neišreiškia paramos ir labai tiesiog akivaizdu buvo, kad vat, Rusijos šaltas toks šalta tokia reakcija visiškai ryškia, praktiškai beveik jokios nebuvo iš šitos išpolius, tai tikrai yra apie ką pamastyti. Jo, aš trumpai sureaguosiu į klausimą apie propagandą, nes kažkaip niekas neatsakė, aš pabandysiu gal pamastyti garsiai. Man atrodo labai svarbus dalykas, apie kurį aš ir rašiau, tai yra šitame konflikte Izraeliui išlaikyti tą aukštos moralės ir tą tikėjimo tuo, kas sakoma, ir darimo tai, kaip sakoma, poziciją. Ir man atrodo, vienintelis šansas laimėti prieš propagandą, kuri yra būtent tokia mašininė algoritminė, kai tave kiekiu bombarduoja, greičiu bombarduoja, arba tave bombarduoja emocijom, yra šaltas, blaivus protas, tikėjimas tuo, ką darai,
tikėjimas tom vertybėm, kurias atstovauja Izraelis kaip demokratinė, teisinė valstybė. Ir turbūt sunkiausias dalykas tai žmogiškumo matymo situacijose, nes man atrodo, kad vienas dalykas, dėl ko nesutinku, kai Elgis pasakė, kad Hamas yra Palestina, visa Palestina, tai aš tikrai su to nesutinku, Indrės to nesutinka, aš manau, kad ten yra žmonių, kurie atsidūrė ne todėl, kad nori žudyti žydus, o todėl, kad tokios aplinkybės jų gyvenimo, todėl, kad jie tenai gimė, augė ir panašiai. Ir jiems reikia parodyti irgi žmogiškumą, ta prasme, man atrodo, Izraelis irgi turi pareigą pademonstruoti, pademonstruoti tai propagandos mašinai, kad jie nėra tokie, kokius jie bandom piešti. Ir Izraelis kol kas tai labai sėkmingai daro, turiu pabrėžti. Nu, plius jie yra aukos, aš manyčiau, indoktrinacijos aukos, to, kad yra Hamazo tas socialinis sparnas, kuris užtikrina jų kažkokią tai egzistenciją, nors ten irgi vykdavo ir bado maištai kažkokie, tai ten trukdavo, tas pinigus pasimėjo Hamasas, didžiai dalim. Bet visgi galvoju, kad tai yra vienintelis jiems musulmonams įmanomas gyvenimo būdas. Tai taip pat kaip su edukacija, tai yra ne vienas dienos klausimas ir dabar prieš perdodamas, ar jau greitai dar grįšiu, kad nenutautumėm labai prie Putino. Trumpą repliką. Žinoma, jeigu galima. Man labai, aš nesakau, kad tu nusišnekėjai, gal aš nusišnekėjau, bet man primena, tai žinot ką, kai tokie truputį daugiau sąžinės turintys rusai sako, čia ne mes padarėm, čia komunistai padarėm. Čia ne mes padarėm, čia Hamas padarėm. Čia ilgas pokalbis, gali būti, kad jūs teisės. Čia ilgas Aš jau galima šiek tiek suvesti terminus tam tikrus. Yra kolektyvinė atsakomybė, ar ne? Tu kalbėjai apie kolektyvinę atsakomybę. Ne kaltė, o atsakomybė, būtent. Tai net kalbant apie kolektyvinę atsakomybę, man atrodo, civilizuotų valstybių ir teisinių valstybių, na, sąlygose galioja ta nekaltumo prezumpcija, kai mes duodam žmogui šansą įrodyti, kad jis nėra, nežinau, teroristas, kovotojas ir panašiai. Mes laikomom apie atsakomybę, o ne apie kaltę. Atsakomybė tai nėra... Tai ir neš atsakomybė, ir jie dabar yra tos atsakomybės. Aš atsakomybę, atsakydamas atsakomybę, aš turiu menį pirmiausia moralinę atsakomybę, o ne banko sąskaitų uždarimą ir panašiai. Dėl to aš... Tas būtų jau, žinai, bausmė. Jau senai nustokit klausyt, kad ten šneka jungtinės tautos ar Europos sąjunga ir panašiai. Ir dabar skaitau, kad štai buvo pasiūlyta jungtiniam tautom rezoliucija sudaryti komisiją ir ištirti ligoninės sprogimo tas aplinkybės. Kas iš tikrųjų šovė, kaip tenais buvo, kas kaltas. Ir negalėjo priimti jungtinės tautos. Dėl ko? Dėl to, kad Rusija pareikalavo tokio priedo į tą susitarimą, kad nutraukti prieš tyriant ugnį visiems, kad visi nutilo ginklai ir tada atidėlo. Ir blokavo Rusiją, Braziliją ir jeigu aš neklystu Angliją, bet geriau dėl to gal neišgirdau radį. Angliją? Jo, nėra Britanija. Anglija tik kurula, jo. Bet tai apie tai ir kalba, kad kartais valstybė, tuo metu jos vadovai, lankus Izraelį, išreiškia palaikymą, o atstovai jungtinėse tautose elgėsi 180 laipsnių priešingai. Kaip tas atsitinka, tai politiniai... Ne, jis kalba apie kažkokias varčias jungtinės tautas. Kai Putinas paskelbė, kad jis sunaikins Ukrainą. Atvirai. Prieš tai jis paskelbė, kad vakarai turi trauktis nuo Rusijos, palikti Europą Rusijai, o kitaip mes jums duosim snukį, ir pradėjo nuo Ukrainos. Buvo pasiūlymas jungtinėms tautoms iš Lietuvos, nusiųstas, sudaryti aukščiausias kvalifikacijos tarptautinę psichiatrų komisiją ir ištirti Putino atvejį. Su rekomendacijams. Ar jo įsakymai, jo idėjos yra apskritai vykdytini, ar būtų rekomenduota nevykdyti ne vieno to ligonio įsakymo. O kas vykdo ligonio įsakymus, prisima tokią pačią atsakomybę kaip ligonis. Nu, aišku, nebuvo jokio atgarsio, kas čia gali atsiliepti, bet jeigu apie kalbam apie kažkokias jungtinės tautas, apie ką mes kalbam? Nieko, nebėra, seniai nėra tokio taip. Nu, sunku tą suvokti. Tik pavadinimas, yra pavadinimas, taip.
bet organizacija, kuri buvo sukurta galbūt išsaugoti taiką. Jis dabar saugoja karą. Aš, jeigu galima, kelis dalykus. Pirmas dalykas, profesoriau, jūs paklausėte, ar Izraelis ir Rusija, dabar sakome, ar susijusios tos sąvokos. Vėlgi, iš pokalbio su žmonėmis labai daug pastaruoju metu kalbu ir Izraeliu, ir kitais. Žinot, ta propaganda, kuri dabar pasiekė iš Rusijos žmonių anti-izraelietišką, kiekvieną, sakykime, kurie turi ryšį, jau akivaizdžiai parodo, kad jau tas karas dar eina iš Rusijos pusės. Ta prasme, labai daug informacijos eina, analitinės informacijos, kaip, koks Izraelis yra neteisus šitame konflikte. Toks propagandinis. Bet tą reikia ir įvardinti. Štai Rusijos frontas paleido dar vieną seriją. Jisai jau vyksta, gal jis mūsų nepasiekė, bet labai daug ką pasiekė. Ir kitas dalykas, ką ir ambasadorė minėjo, ir tiesiog Indrė labai, na, taip, Izraelyje yra daug tų nuomonių, taip, Izraelis buvo labai, na, paskendęs tuose protestuose, bet vėlgi teko kalbėti su vienu žmogum, kuris irgi labai tuose protestuose dalyvavo ir labai palaikė, sakykime, tą poziciją anti, bet jie sako, po šito įvykio, kas vyko ir galbūt jie Lempertas teisingai įvardino pogromas. Šita diena padarė kažkokį radikalų pokytį galvose žmonių ir sako, mes turim pervertinti, ar mūsų vertybės buvo teisingos. Ta prasme, kaip šiandien mes turime gyventi toj kasdienybei, žinodami, kad tai gali nutikti mums ir mūsų vaikams. Ir jie labai aiškiai sako, bet ir jūs, gyvendami kitose šalyse, turite pamatyti tai ir atsakyti savo klausimą. Šiandieną tai vyksta su izraeliečiais, ar rytoj tai nenutiks su mumis. Tai tiesiog tokios mintis. Taip, aš atsiprašinėjau už tai, kad visi sunkiai telpa, bet tai malonu. Dabar atsiprašau, kad mes peržengėm laiko limitą, bet jis irgi buvo malonu. Aš noriu labai padėkoti ambasadoriai, kad pas mus dalyvavo, žinoma profesoriui. Šitai, kiek kohortai. Černosotelis. Filosofų. Visus gamos instrumentarijos valdytojai, Algiui Greitai. Ir jums visiems, kad susirinkote.